Aš vėl paskaitysiu eilės Jono Strielkūno apie tylėjimą ir apie abejingumą. Buvo vakaras, mėlynas, mėlynas, tartum rašalas tušinuke, vos judėjo pavargusios vėliavos, buvo šventė šiokia ar tokia. Mes niuksojome savo kalėjime, rovėm plaukos ir graužėm nagus ir tylėjom, tylėjom, tylėjome. Štai už ką neatleis mums dangus. O dabar, kad ir mūsų nėra daug, mes mėginsime sudėti vieną žodį, šventą žodį. Klausykitės gerai, širdim klausykit. Kai tarsit šitą žodį, tai ant lūpų pajusite medaus ir kraujo skonį. Išgirsite volungę prieš lietų šaukiant. Užuosit šieno ir liepynų kvapą. Regėsit baugų debesio šešėlį per laukų bėgantį. Taigi, pamėginkime. L-I-E. Tai bus lie. T-U. Tai bus tu. V-A. Bus va. Kartokite, kartokite ir klausykit, ar girdit jau? L-I-E, tai lie. T-U, tai tu. V-A, tai va. Ar girdit? Lietuva. Visi kartu dar sykį. Lietuva, Lietuva, Lietuva. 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 Kartu visi. Lietuva. Bus laisva. Lietuva. Bus laisva. Ačiū visiems. Ačiū susirinkusiems. Ir nepamirškite Birželio 30 dienos vėlgi šitoje atgimimo aikštėje.